Girdėjau, Langalbė. Konsikė? Sakau, kaip tau su matematika dabar, aš noriu paklausti. Nu, du gaidžius matau. Rimtai, ko čia mane dabar polė tie policininkai? Taip, pareigūnas, klausau. Taip, aš būsiu Leo Kozeris. Zdarau, Leo. Kadėtas. Norėjau paklausti, kodėl važinėjotės priešingą eismo juostą? Nesivažinėjau. Kirpyklo buvau, biški, barzdą susitvarkiau, tai išsisukau. Aš, nu, bet žinokit, vis tiek aš jūsų ID paprašysiu jūs pateikti. Nu va, žiūrėk. Aš toj pareisiu. Ginteris Varinis, ane? Ginteris Varinis. Taip, Hebride, Ginteris is back. Sveiki sugrįžę į epizodą. Labas visiems, malonu visus matyti. Spaudžiat laiką, subscribe, aišku. Ir kaip visą laiką, mes toj pažiūrėsim, ką čia tie pareigūnai padarys. Bet mes šį vakarą esam nusiteikę pasiautyti ir pavaryti. Taip, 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 jūs matot jau. Ginteris yra įsigijęs Golfą, legendinė mašina. Pasiklausom, ką čia mums dar pasakys. Dangi pas jūsų baudelių nėra, tai šį kartą tais įspėjimą duosiu. Nu, dėkau. Sakau, baudelių neturėtų būti, esu švarus, blizgų kaip katina kiaušė. Dėkau, pareigūną, kad dirbat, kad prižiūrit miestą, kad sargaujat ir tepi toliau. Gerą keltą tau gintai. Nu, davai vyra, laiminga. Tai va, kebrytė, mes turim va tokį golfą, kurį mes toj važiuosim, aišku, užtiningoti, bet prieš lekiant užtiningoti mes visi užsukam į neba.com, nes yra Black Friday, Black Friday sales, geriausi žaidimai, už geriausias kainas, užsukit, pasimkit kokį tik norit. Kiekvieną dieną iš pardavimą keičia neba, kiekvieną dieną vis geresnių nuolaidų, tai mačiau ir Valhalla, ir naujas Call of Duty, ir gata, vapšė, 699. Naudoji kodą ROMIS, gauni papildomos nuolaidos, pasiemi visas nuolaidas į manomas. Jeigu kaip visą laiką esu paminėjęs jau, dar nekart nepirkai nebui, pirmas tavo apsipirkimas, pats geriausias apsipirkimas, nes tu gali gauti eurą dovanų. Paspausk nuorodą video aprašyme, pasiimk tos geimus, karantinas. Keiminam kebrą. Davai, šiaušam į epizodą. Aišku, pirmiausia, mes pas mechanikus. Nes šitą mašinėlę, aš nenoriu nieko pasakyti netaisyklingo, bet aš man atrodo, dar šitą mašiną nėra available for community. Susisiekiau su administracija, sakau, gal galėtų man tą golfuką naują pamėginti, kur jūs planuojate kelti servą, nes šitas greitai bus available visiems, bet kol kas dar nėra. Gal aš tiesiog kažką praleidęs, nežinau. Bet žodžiu, mes šitą golfuką turim, mes važiuosim jam padaryti full tuną ir Ginteris, kaip sakoma, padarysim gerą kebrą, oi padarysim gerą. Gerai, pas mechanikus, pajėkali. Dailė, dailė, gražia, gražia. Davai, iki pacanai į panelis. Kaip ir priklauso. Ai. With me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the fast. Вот ты брак воженитесь, а не? При полиции, слушай, вау-вау, вот мало не жена, ты офитур будет. Помогина побегать? Kodėl jis mane gauda? Jis sustoja mane tikrinti, ne? Kad žinočiau keliukus, pro kur galiu pralėkti. Ei, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Made a plot in my elimination. Gotta go to Google for the information. Dar vieną prezistatę mašiną. Dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Davai, pažiūrim, kas geresnis vairuotojas. Ginteris ar kebra. Dollar sign. Got the energy to win it, my nigga. I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rap. Bliamba, jis vis dar čia. Kaip šitą šokčiau, bet negalima. Yes, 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 yes. Išsijung šviet. Kaip neonus išsijung? Ai, komandą įrašau. Panašu, kad pasprukau, ne? Blemba, tas buvo legendinis toks. Pro kampą išsukimas. Vos, vos, biškį kliuvau. Bet kebra, numeriukai mašinos, tai gerulėje, ne? Gal reik paskambinti kokiai gaujai, pažiūrėt kas vyksta. Ai, bet ne, aš negaliu dabar telefoną įjungti. Nes jie nuskanavo mano numerius, o mano numerių registruoti aišku ant Ginteriaus. Ir tada jie per telefoną gali mane susiekti. Thank you.
A ne. Gerai. Supratau. Čia du ekipažai, kažin vienas iš tų, kur mane gaudė, ar ne? Sveiks. Kur k***a su kokta į žemį? Supratau. Nu, tai suremontau tik tą. Negirdė, Raudangalbė. Ką sakė? Sakau, kaip tau su matematika dabar, aš noriu paklausti. Nu, du gaidžius matau. A, taip, ne? Tie gaidžiai galėtų užgarsit, žinai. Gaidžia runkų neturiu. Normaliai paklausiu. Nu, klausk normaliai, tad ko norėjo. Nu, tai jie girdė dabar 7 plus 7. Pirmos klasės kursi, jeigu nesi praėjęs, aš negaliu tau pagelbėti. Nu ne, aš tikrinu, ar čia pas bloga matematika, ar kas yra. Ar čia pas vieną iš mechanikų bloga matematika. Tai kiek ir 7 plus 7? 14. Nu. Ir tada plus 16, 30, jo? Ir kas į tau? Nu ką, nieko, važiuojam aiškiai. Tu atsimink, kada nei procentų užsidėt už darbą? Ne. Tai čia parvaro. Tik čia buvo lengviau už lengvą. Ėjo ir nuėjo Ginteris. Šiandien Ginteris, kaip matas, vaikšto biškį ant adatų. Nu nieko, nieko. Spacana, užkliuvau. Viskas gerai. Ne, tai čia užsisuko per greitą. Automobilis tik nieko. Automobilis ir bis numerė, žiūrėk. Nekentas? Ne, nekentas. Aš tik... Pareigūnė, atsiprašau. Ne pareigūns, aš tik noriu jums panervuoti. Jau du kartus mėgint paimt, golf ir nesustabdoms. O, vyra, turiu varyti. Vyra, sakau, turiu varyti. Čia galėjau prasukti. Užgesau. Lipi iš mašinos, rankas lipi iš į viršų. Tas pats. Rankas į viršų, lipi iš mašinos. Lipi iš mašinos. Tu jau, vyra, rami. Lipi iš automobilio dar kartą. Tu jau. Kaip man dabar pravaryti? Tu jau išlipsiu. Eina, nu, aš turiu pabėgti. Jeigu atbulinė, tu jau. Stresus. Mes esam jį sustabdę, galimai galbūt kviečiasi savo draugus ar kažką, nes nelipi iš mašinos. Stresus. P***i gundau. Jėkai, tai jau kur varau, nežinau. Kur mes sukam, čia nesukam. Mūsų mano lėtesnė yra, man tiesiai negalima daug važiuoti. Žiu. Čia reikia sukti. Mano ant tiek žeminta tą mašiną, kad man dabar geriau čia ir pabūti. Aš tai žinau, kad aš jau esu praneštas. Man reikia šitą daiktą pasidėti. Nes jeigu jie mane su šito pagaus, aš tikrai sėsiu į kalėjimą. Bet kaip man nuvažiuoti dabar iki savo chatos? Jų neina taip gerai kaip mano. Kur suk. Matė. Sraigtas. Aina, na. Ar įmanoma, kad jie manęs čia neras? Aš giržiu sraigtasparnį, man negalim rodytis. Čia aš taip lucky, suradau šitą garažą. Aš dabar tikrai palauksiu čia, kad juos sukonfuzint, kad aš kažkur toliau nulėkiau. Blemba, aš jau šį vakarą paieškomas, belenkaip. Šitas golfas yra belenkoks slidokas. Davai, lukterim dar biškį ir važiuosim. Hibrėlė, pasidėjai Ginterį savo ginklą, tai jeigu manim policija jau sučiuptų, man nebūtų apskaudę, aš net neturėčiau nelegalaus ginklą prisavęs, tai tiesiog užsprukėjimą. Tokio silkis užsprukėjimą dar taip lengva nepaimsi. O aš dar norėjau mašinų nuvarinėti, aš man turbūt prisidirbau tiesiog važinėdams ir atsisakydams sustoti policiją. Nu žiūrėsim, kaip čia bus, tu jau mes pamatysim.
čia jaučiu kitą ekipažą buvo, nes tas net pažino, o tas jaučiu nepamatė. Gerai, tęsim savo kelionę, kur mes ir planavom. Į užmiestį. Ar man pasirodė? Ar jie nusivijo tą juodą mašiną? Kol aš su... Jo, jie čia gaudo kažką. Ir aš važiuoju į tą pačią pusę, kur ir jie važiuoja. Tu gal jiems pagalbos reikia? Bet aš tik pritrauksiu dėmesį. Blemai, kažkokios rimtos gaudinės vyksta, o mane šiaip gaudė irgi. Sugavo vis dėlto tą, ne? Ir baltą, ir juodą džipą sugavo. Jis mane dar čekina. Kinteris šiaip norėtų nuveikti kažką dar nelegalaus, ne? Žiūrėks, reik tas parnis ten. Gerai, kebra, pasiparkavau savo gražuolę mašinytę. Šia tai tau. Susimėti, nieko jie šiandien nepagauna, nieko jam šiandien nesiseka. A dabar ir mano rebla bus paieškoma, ar tik mano golfas? Zdarovo. Zdarovo. Ko jūs? Nieka. Čia šį vakarą policija ir užjudėjo, ne? Žinok, baisiai užjudėjo. Bet tik anei tur vienu problemėlį. Anei, nieko jis negal paimt šitą skrendą. Jau mašin paki... Atvažiau. Ar ne, jūs nesat paieškomi, čia monis dabar? Ne, tik tavis. Kurva Deni jau ant judėsiaus šį vakarą. Jo. Es taviškis, nebėg čia savas. Kui jūs vyra planuojat? Nu, mes žadom kap mono mašin padėt ką beit ir gaudyt. Vagis. Apsak Gintariaus prijoma. Kas į b**t, ko nei čia gauda? Čia nemonim tikrą gauda dabar. A jūs pacena laisvį kaptriusį gugumą ar esat kokią grupuotę priklausot? Laisvį kaptriusį gugumą. Supratau. Nu ką mes priklausom, mechanikų gaujo? Mechanikų gaujo? Supratau. A tai jūs matėt mano golfuką? 3x policija šį vakar mėgina jim pėkitą paėmė. O jūs nebijot prisidirbti, jūs mechanikas dirbat, jeigu policija jums kerbs, darbus prarasit. Mokam iš nieko nelegalaus darbus. Tai davai gal, vyra, aš nerimauju šį vakar irgi, gal galiu prisijungti. Davai, sakykit, ką atrodo racijoje sėdėt. Kas tas reblas vairuotojas ir koks vardas? Jau dešnicas, kotletas. Malon kotleta, Ginteris. O tai kitos mašins vairuotojas bus koks balandėlis jau? Nu, norėtų. Galai, pacanai, sakykit, kudai sudai važiuojam, aš seku, galvojam, ko nori. Aš šį vakarį jau žinokit savo golfuk netrauksiu, nes mums policija per visus galus nori išdulkinti. Negaus man seniai šiaip. Tai gal Gintarį reblą ledam dar aš kai baitą. Mono reblą šiaip labą skanį atrodo, gal imt mono reblą. Tai va, tai mono reblą padedame, mes karoč busam kapasalo. O kur statom? Davai, prie naftos. Ekstremaliau, bus. Tai va, hybridė, su pohūrais mėginsim ant beito mano mašiną palikti. Ir mėginsim nuskausminti vagius, kurie vagia mano mašiną. Jis pasiūrėjo pas Gintarį ir aš tada varau pastatyti mašiną kur nors. Į tada nubėgsiu šalia. Nu davai. Tai ne mano statysim, vis dėlto nusprendėm, kad ta pilka. Kur tu statys tavo mašiną? Pedreką matytumėm iš kažkur. Ant kelių geriau galėjus rakyti. Tiesiog statyk kur nors kur... Ne, žiūrėk, pasiek, aš sugalvojau geriau. O čia te pastatykė viskas. Čia puikiai man. O jūs kiti matot mašiną? Jo. Aš daug matom. Nu tai davai dabar, kaip sakš, žina. Laukam. A girdė, paimk vairą, aš sekundę prisnusiu. Davai, kibrytė. Tiesiog, kaip suprantu, lauksim, o kai sulauksim, tai sulauksim. Tam spote nieko nesulaukiam. Atvarėm į kitą spotą, pastatė mašiną kebrą. Laukiam, kol užkips. Patsana, kaip supratau, Vinci virš kažkur nuėjo, ne? Jo, žiūrėt. Supratau. Daug, galiu vairą paimti. Kur tu išėjai? Kur jums išvarė? Pažiūrėti. Pasivaidinti. Turėtum būti ne vaidėlis, o vaidėnis. Nu ką, hybrite, tai ar mum pavyks su šitais bičiuliais sučiupti kokį nors blogėti? Mes sužinosime kitam epizode. O dabar kaip visą laiką, hybrite, laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą. Ir jau greitai, už kelių dienų. Tuoj, iki ką, čiau, ate, viso. Ate, iki, auf Wiedersehen, bye bye, čiau, da svidanie, duli, da sviduli, bye bye, čiau, ate, kažin kada baigsit įsveikinti, ne, kaip ryta viskas, laiką, subscribe, davai. I'm a flicker, bail I'm in a move for a changer, I leave the city and return with my changer, they got amnesia, don't remember how they played us, they wanna knock me down, but somehow I just stay up. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry.